Spaudėjau vieną, ar ne? Jessikai vieną. When I was 6 years old, I broke my leg. I was running from my brother and his friends. They stayed a sweet perfume of the mountain grass rolled down. I was younger then. Take me back to when I found my heart and broke it here. Made friends and lost them through the years. And I've not seen the roaring fields in so long. I know I've grown, but I can't wait to go home. And I'm on my way, driving at 90 down those country lanes. Kaip faina užsimerkti ir biškai paklausyti vokalo, visiškai kitaip skamba. And I miss the way you make me feel. And this thrill, and we watch the sunset over the castle on the hill. One friend left to sell clothes. One works down by the coast. One had two kids but lives alone. One's brother overdosed. One's already on his second wife. One's just barely getting by. But these people raised me, and I can't wait to go home. And I'm on my way, and I still remember these old country lanes when we did not know the answers. And I miss the way you made me feel. And this thrill, and we watch the sunset over the castle on the hill. Labas. Sveiki, Ko vardu? esu Artūras. Sveikas, Artūrai. Aš trumpą komentarą tau pasakysiu. Esam nemažai jau iš tikrųjų aklųjų perklausų dalyvių pasirodymų. Ir visą dainą tau dainuojant galvojau, jeigu lyginant su vaikinų kategorija, tarkim, tai sekančiam etape tu būtum lengvas jiems kasnelis. Reiškia, jog tau tiesiog trūksta šiek tiek dar patirties. Tiesiog reikia dainuoti ir stipriau atsistoti ant scenos, kai būsi tam labiau pasiruošęs. Ačiū. Taip, Artūrai, tiesiog nereikia čia labai nusiminti, yra dalykai, yra duomenys, viskas pas tave tvarkoja, tiesiog to mokslo, to tokio elementaraus, žinai, praktikavimusi kasdien, jeigu nori sieti gyvenimą su muzika. Beje, kuo užsiemi, ką veiki gyvenime? Truputį. Gaminu minkštus balnus. Geras. Aktualu. Dainuoju chore. Taip. Kokiam chore? Klaipėdos žvejų rūmų chore Kantarė. Geras. Prašau. Tenai norėjo spausti, turėjo spausti. Jautės toks labai klasikinis pastatymas, ypač priedainiai, ir jos stipriai skambėjo tos natos, bet labai trūko to tokio istorijos pasakojimo, nes daina yra visiškai I was 6 years old. Ir eina istorija, tas atsitiko, o čia buvo toksai Under the castle. Atsiskaitimas šiek tiek toksai. Nu, toks truputį, bet faina, kad tu dainuoji, kad tai yra tavo hobis ir kad atėjai. Tikrai labai smagu tave čia matyti. Jėgos tame balse yra, bet jo, praktikos jam tikrai trūksta. Atrodo, kad labai daug pastangų reikalauja tas dainavimas. Tu esi vienas ant scenos, tai reiškia, viskas yra ant tavęs, tai reiškia, turi būti idealus tame ir gerai jaustis. Tai aš tau linkiu, jeigu žinai, choras atsibos, kodėlgi ne, bet reikia dar daug žolytės pjauti. Ir aš manau, kad reikia prioritetą išskirti. Ar tave domina solo karjera?
ar tave domina likti chore, kas irgi yra labai faina. Nes aš, kai dainavau chore, mano balsas visai kitaip skambėjo. Ir aš susiliedavau minioj ir tada aš užtrukau kokius 3 metus po choro jau išėjusi į tiesiog savo laisvą pasaulį, kad aš atrasčiau iš vis, kaip skamba mano balsas, kai aš esu viena. Tai jeigu tau yra debatai galvoj, tai labai linkiu rasti širdies atsakymą. Ar reikia solo, ar reikia choro. Ačiū labai. O mūsų baldai nepakankamai minkšti. Taip. Taip. Turėsiu menį. Iš tikrųjų, jo. Bet mano minkštai. Ačiū tau, Artūrai. Ačiū visiems. Jeigu nespėjai pamatyti visų pasirodymų, juos visada rasi Lietuvos balsas YouTube paskyroje.